Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas – tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Penktadienio rugpjūčio 27 dienos laidoje. Neįgaliųjų draugija vykdė projektą Žmonių su negalia telkimas, stiprinimas ir palaikymas. Kėdainių ligoninėje nerimas dėl naujos reformos. Miesto šventės metu kėdainiečius džiugins penktasis Respublikinis vaikų ir jaunimo festivalis Skambantys perliukai. Kėdainių rajono neįgaliųjų draugijos forume Draugystė mus vienyje susibūrė žmonės net iš 8 savivaldybių, kad ne tik drauge pasikalbėtų, aptartų problemas, bet ir pasilinksmintų. Ši diena vyksta mūsų didžiulio projekto forumas Bičiulystė mus vienyje. Į šitą forumą suvažiavo tikrai daug mūsų bičiulių, bendraminčių, Panevėžys, Jonava, Garliava, mūsų kėdainiškiai, Seiniai, Kupiškis, tai iš viso 8 pirmininkai ir jie atsivežė savo ansamblius, atsivežė savo rankdarbius, blogas oras nuotaikos negadina, džiaugiamės šituo projektu, džiaugiamės, kad turim, kas juos rašo, kas juos pildo, kas juos vykdo. Projekto vadovė Regina pasakojo, kad karantinas privertė imtis naujų darbų, nes būnant namuose bendravimui labai svarbios informacinės technologijos, o jomis dėja ne visi dar moka naudotis. Projektas gimė po pandemijos. Kada mes išbuvome 9 mėnesius uždaryti ir žmonės buvo atskirti nuo savo šeimų, kai kurie ir su tėveliais net nesimatė. Reikėjo bendravimo, reikėjo buvimo kartu. Tame forume mes kaip tik išsakysime savo visas bėdas, kas buvo per pandemiją, per karantiną ir kokias mintis turėsime ateičiai, nes tikrai yra didelė bėda buvo. Negalėjo žmonės, nemokėjo prisijungti prie Zoom'o, prie Facebook'o, turint net ir mobilius telefonus protingus, aš nejungsiu, neįrašinėsiu šitų programų, sugadinsiu telefoną, sugadinsiu kompiuterį. Tai šitos mokymus rugsėjo mėnesį, spalio mėnesį pravedinės pas mus informacinių technologijų mokytojas. Tiesiog individualiai kiekvienam instaliuosi jo įrengimus ir tie žmonės, kurie gabesni, galbūt padės dar ir namuose kažkam tai sergantiems susinstaliuoti, kad galėtų laikę karantino, jeigu taip įvyktų, galėtų jungtis. Labai sunku buvo tuo metu, kada skambiniai ir negali žmogus pasijungti niekaip su mūsų į bendrą tinklą bendravimui. Draugijos pirmininkė Daiva džiaugiasi, kad žmonės aktyvūs, draugiški, o draugė galima daug padaryti. Mūsų žmonės, žinokit, tikrai mes jų turėjom 700, dabar jau nuo šitų naujų metų, 21, jau mes jų turim virš 800, tiesiog žmonės eina, reiškia savo nuomonės, savo pageidavimus, savo norus ir aš labai tuo džiaugiuosi, esu patenkinta ir tą pačią progą noriu pakviesti daugiau jaunimo, daugiau vaikučių mes turim, bet va jaunimo iki 29 metų mes taip pat turim, su jais taip pat vykdom užimtumą, bet noriu, kad jų daugiau ateitų. Kokiu noru išreiškit, ko šiandien labiausia trūksta, ko reikia? Pirmiausia, tai mes džiaugiamės gavę autobusą ir dėkojame Seimo nariui Tomui Bičiūnui už pagalbą gaunant šį autobusą. Labiausia yra reikalinga, kaip ir visada minėjau ir minėsiu ir sakysiu, pavežėjimo paslauga, kur žmonės yra vežami į gydymo įstaigą ir labai patenkinti, labai džiaugiasi, kada jie yra paimami nuo namų ir nuvežami į gydymo įstaigą ir parvežami iki namų, tai tikrai, žinokit, čia privilegija didelė. Žmonės nori sportuoti, nori siūti, nori dainuoti, dabar yra tokių minčių, tiesiog nori vaidinti teatro būrelį, galbūt jį suveiksim kitais metais.
Forumo dalyvius sveikino Seimo nariai Tomas Bičiūnas, Viktoras Fiodorovas, savivaldybės vadovai mero pavaduotas Paulius Aukštikalnis, administracijos direktorius Arūnas Kacevičius ir meras Valentinas Tamulis. Tas pandeminis laikotarpis, karantino visokie apribojimai, aišku, ir jiem nedavė tos veiklos vystyti tokią, kokią jie darydavo, tai iš tikrųjų jie yra labai aktyvus ir keliauja, ir visokių būrelių turi, ir šoka, ir dainuoja, tai šiandien vat, yra vėl galimybė jiems susirinkti, aišku, nelabai pasisekė šiandien dienai oras, nors aš juokauju visados neįgaliųjų draugijos organizuojami renginiai tikrai papuola gražus oras, malonu visada su jais pabendrauti, tikrai na, išradingi, kaip pasakyti, linksmi, iniciatyvos, tai tikrai džiaugiuosi, kad tokia aktyvi neįgaliųjų draugija būtent Kėdainiuose yra. Šiuo metu paskelbtas konkursas viešosios įstaigos Kėdainių ligoninė direktoriaus pareigoms užimti. Taip pat ši įstaiga ieško ūkio skyriaus vedėjo. Tad kokie iššūkiai laukia šios kėdainiečiams svarbios gydymo įstaigos ir kokie pokyčiai galimi netolimoje ateityje, teiravomės laikinosios vadovės Ritos Kodienės. Respublikiniu mastu yra planuojama pertvarka sveikatos priežiūros sistemai, pradėjo eiti pirmosios žinios, kurių dar negalim pasakyti, kokios jos bus konkrečiai mūsų ligoniai, bet kad siūloma yra reforma. Jeigu pritarsi reforma, bus rašomos sutartys tarp įstaigų, tarp teritorinės ligonių kasos, gali nieko nedaryti, nepritarti reformai, tada vėl neaišku, kaip ten gyvensi. Turės kažkiek mažinti lovų, tai faktas, nes iki 25 metų visas regionas turi sumažinti pakankamai daug kai kurių profilių lovų, tai gal liečia kažkiek chirurgiją, vidaus ligas daugiau, nes daugiau pacientų vis tik renkasi dienos stacionaro paslaugą, tai automatiškai vat, kažkas kažkur turės mažėti. Pavyzdžiui, ambulatorinių konsultacijų mes įvykdom paskirtą kvotą, tai reiškia pacientų pakanka 109% įvykdėm. O stacionarinio gydymo, tai galbūt tie pacientai persiskirstė, kaip sakau, nes dienos stacionarą mes įvykdom 116%, galbūt tie pacientai, jeigu persiskirsto, jis pereina į dieninį stacionarą, tai jam nereikia aktyvaus stacionarinio gydymo. Tai ta tendencija yra natūraliai, jinai metai iš metų aktyvaus stacionarinio gydymo lovų mažėja. Čia yra natūrali, čia mes jau niekur nepabėgsim. O būtent ta reforma, kur sakot, ką paliestų ar gydytojų skaičių? Matot, tokiam, sakau, dideliem rajonam kaip mūsų, tai nepasakė konkrečios reformos. Vizija maždaug pilnai aiški tik mažų rajonų iki 21 tūkstančio gyventojų. Tai ten kūrėsi bendruomenės sveikatos centrai, naujas toksai darinys, kur būna ir pirminis centras, ir specialistai, ir ambulatorinė reabilitacija, ir ilgalaikė slauga. Kaip konkrečiai liks dideliuose rajonuose, tai atsakyta dar nebuvo, todėl aš tikrai negaliu jums pasakyti, bet kad kursis naujas darinys, bendruomenės sveikatos centras, tai gali būti. Čia buvo planuojama geriatrijos centras, ar kažkas vyksta? Vyksta projektavimas, projekto ekspertizė ir kaip jis buvo planuojamas, taip jis ir liksis, yra ir ministerijos planuose. O toliau, kas yra planuojama, tai nežinau. Rita Kuodienė minėjo, jog Kėdainių ligoninė jau yra pasiruošusi įvairiems išbandymams. Per metus išmokta profesionaliai pasirūpinti COVID pacientais, nuolat perkama būtiniausia reikalinga įranga, aktyviai ieškoma trūkstamų medikų, tad planuojama ligoninių reforma čia neįvestų jokios maišties. Per COVID tai tikrai remontų nedarėm. Prieš COVID, kai pradėjo neurologinis skyrius, buvo baigtas iš karto faktiškai beveik. Baigus darbus tenai buvo perkelti terapijos skyrius, ir, o nes į tą pastatą atėjo covidiniai, tai tik tai aišku smagu, kad atsiremontavom, pacientai turi palatas su tualetais, tai tas yra labai gerai ir žmonėm gerai. O per tą laiką pastatė naują rentgeno aparatą, aišku įsigijom echoskopų, įsigijom dirbtinės plaučių ventiliacijos aparatus, tos įrangos buvo nupirkta. Kai kurių gydytojų trūksta, dėl kai kurių gydytojų yra konkurencija visoje Lietuvoje ir tada, aišku, jeigu tik tai kažkur tai pakyla apmokėjimas ir gydytojai
perjuda į kitą, tai tada automatiškai jų trūksta. Kai kurių trūksta, žinot, nuo seno, bet pavyzdžiui, žada ateiti traumatologą naują, kaip girdėjot, gal priemiam, žada liktai norėtų dirbti dar vieną neurologiją ambulatoriškai, tai sutikimės, kad su neurologijos ambulatoriniam konsultacijom kažkaip įsispręsim. Dar trūksta, aišku, ir dar vieno gastroenterologas būtų gerai, ir vaikų oftalmologas būtų gerai, bet nu, manom, kad rugsėjai, kada jau tie rezidentai, žinot, truputį pailsės baigę mokslus, kai kurie pradeda paskui papildomai ieškoti, matysi. Sunkių ligonių tokių neturi? Sunkių visada turim, visada jų atsiranda, bet tai jų nėra, žinot, nei tūkstančiais, nei nieko, jie yra vienetais, dešimtis. Be abejo, kad po šito COVID-o ir gydytojai pasako, pacientai, kurie tada per COVID-ą nesikreipia, atvyksta užleisti. Jie yra žymiai sunkesni ir be abejo, tada gydymų išlaidos yra didesnės. Ir dabar irgi sunku pasakyti, dar dalis žmonių nenori, žinot, kreiptis. Bijau užsikrėsti ligonį, jeigu jis nesiskiepijo. Jeigu jis nėra garantuotas dėl savo imuniteto, kai kam ir nesusiformuoja su lėtiniam ligom, normaliai tas imunitetas. Tai o jeigu dar nesiskiepio, gal žmogus dar nedrįsta kreiptis ir tik kraštutiniais atvejais kreipės, tada be abejo jis yra sunkesnis ligonis. Pačių mažiausių kėdainiečių laukiamas Respublikinis vaikų ir jaunimo festivalis Skambantys perliukai ir šių metėje miesto šventėje džiugins jaunas šeimas įspūdingais pasirodymais. Anot festivalio organizatorės Daivos Makutienės, penktasis festivalis bus išskirtinis tuo, kad jame skambės daugiausia lietuviškos dainos, o scenoje pasirodys ne 27 kolektyvai, 20 solistų ir 2 duetai. Skambiomis dainomis kėdainiečius džiugins vaikų balsai, jaunimo balsai ir paruošti kolektyvai iš visos Lietuvos, tai šiemet galiu pasidžiaugti net 11 miestų vaikais, kadangi atvyksta Vilniaus, Kauno, Marijampolės, Šakių, Šiaulių, Utenos, Kėdainių, Prienų. Manau, kad išvardinau visus, tai labai labai džiugu ir šiais metais noriu pasidžiaugti, kad į festivalį atvyksta 270 vaikų, iš jų 27 kolektyvai, 2 duetai ir 20 solistų. Skaičius didžiulis, o kraštiečiai mūsų kėdainiečiai? Na, žinot, kai sako, aš nežinau, kaip čia yra, bet kėdainiečiai taip, perliukai dalyvauja visi ir mes jau turime apie 40. O daugiau, žinokit, aš nežinau, mes neturime daugiau iš Kėdainių. Tik labai aš džiaugiuosi, kad jau šiais metais mes dainuosime beveik visas lietuviškas dainas. Ir mane tai labai džiugina, nes man lietuviška daina tai yra viskas. Jinai gali būti klasika, jinai gali būti popsas, jinai gali būti lietuvių liaudės daina, bet dainuojame lietuviškai. Tai šiais metais girdėsime tik tai 6 užsienio dainas iš 47 pasirodymų. Aš galvoju, kad va čia yra prioritetas dainuoti lietuviškai Lietuvoje, dainuoti Kėdainiams lietuviškas dainas. Daiva Makutienė priminė, jog vaikų ir jaunimo festivalis Skambantys perliukai kėdainiečių dėmesio tikisi rugsėjo 4 dieną, šeštadienį, 15:30, didžiosios rinkos aikštėje. Būtent ši didžiulė erdvė leis mažiesiems ne tik pasiklausyti įspūdingų atlikėjų bei kartu padainuoti, bet ir pašokti. Skambantis perliukas, šitas festivalis vyks rugsėjo 4 dieną. 15:30, mes tikrai laukiame visų kėdainiečių, visų svečių, laukiame ir gerbėjų, ir perliuko gerbėjų, kadangi šitas festivalis ir buvo sukurtas ne šiaip savo, tiesiog orientacija buvo į tai, kad mes turime nuostabų Kėdainiuose kolektyvą, tai perliuką, kuris yra jau šiuo metu trijų grupių amžiaus kategorijoje ir be galo yra žinomas ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje, žingeidus, dainingas, fainas, tai tikrai laukiame visų gerbėjų, visų mūsų fanų, kurie mus myli, kurie mus palaiko. Ir labai gera yra tai, kad kiekvienais metais, kada kolektyvai sudalyvauja šiame festivalyje ir grįžta pas save į namus, gauname
Ir aš gaunu labai gražių atsiliepimų, kad ne tai, kad pats festivalis jau buvo gražus ir buvo malonu jame koncertuoti, dalyvauti, būti dalyviu, bet mūsų miestas yra be galo gražus ir mes turime ką parodyti. Tai visą laiką gaunu tokių atsiliepimų, kad kokį gražų turit Kėdainių senamiestį. Šeštadienio rugpjūčio 28 dienos rinkos aikštės numeryje skaitykite. Milijoninė bauda sumažės, bet kiek dar nežinia. Kėdainių vandenys geriamai vandenį išgavo nelegaliai. Kokia laukia rugsėjo pirmoji? Politiko kaltinimai rinkos aikštėje pripažinti nepagristais. Visa advokato Igno Vėgėlės kalba. Bočiai keliauja po Lietuvą ir garsina Kėdainių kraštą. Šietoje ir Dotnuvoje saugaus eismo stotelės. Suvažiavo rankdarbių mylėtojai. Folkloro festivalis į vidurio Lietuvą susijėja, šiemet jūsų dėmesiui Aukštaitija. Rubrikoje 2021 archyvų metai seni dokumentai iš archyvų keliauja į makulatūrą, kasmet priduodama apie 7 tonas antrinių žaliavų. Skiltyje verslo pulsas dėvėtų drabužių verslas stojasi ant kojų, tačiau baiminamasi naujų ribojimų. Rubrikoje Kuriantis gražesnį pasaulį, kaip atrodys mūsų planeta po 20 metų. Kalbininkės skirelyje, 5 įterpinių skirybos pamokėlė. Mes kariai ir turime padėti žmonėms. Skiltyje kelrodis informacijos triukšme, dėl klimato kaitos situacija jau kaista. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Rugpjūčio 27 dienos penktadienio laikraščio Kėdainių mugė apžvalga. Pirmajame laikraščio puslapyje Ingridos Marijošienės straipsnis Darbas olimpinėme burbule – didžiulė įtampa ir jokių pramogų. Olimpinės aistros po Tokijo olimpinių žaidynių socialiniuose bokso bendruomenės tinkluose dar verda. Dar aptarinėjami rezultatai teisėjų sprendimai. Būsima tarptautinio olimpinio komiteto sprendimą ar sugražinti bokso sporto šaką į olimpiečių šeimą lėmė ir kėdainiečio Gintaro Šniukštos aukščiausios tarptautinės kategorijos bokso teisėjo darbas olimpinėme bokso turnyre. Apie tai plačiau sužinosite perskaitę šią publikaciją. Pasikeitė liberalų Kėdainių skyriaus pirmininkas, dar viena laikraščio Kėdainių mūgė naujiena. 27 metus vadovavęs Lietuvos liberalų sąjūdžio Kėdainių skyriui Saulius Grinkevičius perdavė skyriaus pirmininko pareigas bendrat partietei Kėdainių rajono savivaldybės tarybos nariai Sandrai Barzdieniai. Surviliškis paminėjo 520-ąjį gimtadienį. Tai žurnalistės Astos Raicevičienės straipsnis apie miestelio šventę Tėviškę pakvieski ir aš sugrįšiu. Penktadienio laikraštį ir informacija apie COVID-19 Kėdainiuose. Situacija blogėja. Sodininkai raginami suskupti išsipirkti žemės sklypus. Dviračių žygis pažink savo kraštą dviračio ritmu. Kėdainių miestui 649 ir dar daug kitos informacijos šiame numeryje. Skaitydami Kėdainių mugę nepraleiskite sporto, sirenų, laisvalaikio paslaugų skelbimų puslapių. Juose gausu įvairios informacijos. Malonaus skaitimo. Neseniai duris atvėrusioje odontologijos klinikoje Todenta pacientus priima gydytojo odontologija, chirurgija ir burnos higienistai. Teikiama skubi pagalba, profesionali burnos higiena, chirurginis gydymas, protezavimo paslaugos, bendradarbiaujama su valstybinėmis ligonių kasomis. Pagamintiems protezams ir implantams suteikiama garantija. Gretimame kabinete yra dantų technologijos laboratorija, tad reikiamas korekcijas galime atlikti čia ir dabar. Todentoje laukiami visi – ir maži, ir dideli. Klinika įsikūrusi Mindaugo gatvės 13 name. Suskaudo dantį ar norite pasipuošti sveikai ir baltą šypseną? Apsilankykite. Kamuoja depresija, nerimas, nesibaigiantis stresas, kaltės jausmas. Kviečiame kreiptis dėl individualių psichologo konsultacijų. Konsultacijos konfidencialios teikiamos individualiai nuotoliniu ar kontaktiniu būdu. Susisiekite efektyviai ir veiksmingai psichologo konsultacijai. Registruokitės nurodytais telefonų numeriais. Atsiprašau, aš jokių būdų negaliu į polikliniką prisiskambinti. Gal galit padėti?